vilnietiški džiaugsmai kamščiai. Uhuhu. Žiedas, vėl žiedas. Bet fainas dalykas yra žiedai. Mhm. Kodėl žmonės, kai važiuoja į sankryžą, į žiedą rodo posūkį, man įdomu. Bliamba, tikrai nereikia rodyti posūkį važiuojant į žiedinę sankryžą. Tu kur galėtų, galvoji, kad žmonės galvoja, kad tu važiuosi į kitą pusę, nei į dešinę, o į kairę, truputį nelabai būtų protinga, ne? Nes iš ten atvažiuoja mašinas. Ir jeigu tu dar rodai į kairę pusę, o ne į dešinę pusę, kad suksi, tai nafik tu rodai. Tu važiuosi į kairę pusę ar į dešinę pusę, aš nesuprantu. Trulikas! Čia šeito sutramdyk sumuštinį. Čia gauna sutramdyk alkį. Ir jis tramdo sumuštinį su savo ležuvi. Tai ten turėtų būti skrandis, nes alkis pareina iš skrandžio, ne iš sumuštinio. Tai labai įdomi reklama, jo.